Pavelas užduoda klausimą, jo šitas aktualus, pasiruošęs visada dirbti santykiuose, bet vat moters tokios nerandu kol kas, kur irgi norėtų. Pavelai, nepasiduok, nesustok. Žinai, man irgi, aš 40 metų nepasidaviau, yra jau to keliu. Ir nejau dėl to, kad man, o man 30 reikia ženintis, o jo reikia. Ne, aš nenorėjau dėl to, kad. Aš norėjau, kad tikrai ką. Ar pavyks, aš negaliu būti garantuotas, kad tik į grabo lentos ten, ar kaip ten sako, ne? Da gyvensim kartu. Bet faktas, kad aš žinau, ką darau, tikrai. Todėl, Pavelai, tu tikrai pajusi, kad tai, kad tu norėsi. Dabar gal tu nori, nes tu vienas, dabar tu gal nori ten, žinai, dėl kažkokių, tai gal turi sąlygų, tai reiškia, galbūt nepasiruošęs, bet patys laikas tikrai supras. Eik savo keliu, ypatingai vyras. Vyras neturi medžioti moterų. Vyras turi eiti savo keliu, realizuoti save, atras savo veiklą, jis turi varyti ir jis sutiks moterį, beidamas, ateis. O kitaip kaip, matai ten kažkur horizonte, tik eidamas. Nu, čia mano patirtis, mano, nežinau, metodika, galima, nežinau, pavadinti, negalima, bet nu, tiesiog, o aš taip gyvenau, to tikėjau, taip atsitiko, viskas kol kas pildosi, kaip aš išsivalęs smegeninę, išsivalęs visą brūdą iš savęs, kiekvieną dieną mokinuosi, paskutinį 5 metai, tai turbūt viskas vyksta tiesiog nu, nerealiai, nerealiai pagal planą, jokios sėkmės, jokios tokios, kad man kažkas padėjo, ne, tiesiog taip, viskas skiriasi, laikai, bet tiesiog, tai kad viskas pas jūs irgi pavyks, tu Pavelai dirb ir viskas pavyks. Keep it on the level.